Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – profesijos pasirinkimas. Išsiaiškinsime, kokią nuostatą reikia vadovautis, renkantis profesiją. Senovės išminčiai byloja – darbas – tai meilė tapusi regima. Paklausykime tekstų. Pasirinkta profesija darys įtaką daugeliu jūsų gyvenimo sričių. Nuo jos priklausys, kiek uždirbsite, kokie bus jūsų profesiniai ir asmeniniai ryšiai, kokiuose namuose gyvensite, kokiais drabužiais vilkėsite, kuo domėsitės, kaip leisite laisvalaikį. Bet tai dvipusis dalykas. Pirmiausia, jūsų asmeninės vertybės, kaip antai pilietiškumas, pagarba žmogui, individualumas, teisingumas, turi įtakos apsisprendimui, kokią karjerą pasirinkti. O tokios jūsų asmeninės savybės, kaip komunikabilumas, darbštumas, smalsumas, nuoseklumas, savarankiškumas, lojalumas ir net humoro jausmas lemia jūsų sėkmingą profesijos pasirinkimą. Rinkdamiesi profesiją, tiesiogiai arba netiesiogiai sprendžiate, su kokiais žmonėmis teks bendrauti, kiek laiko skirti laisvalaikiui. Profesijos pasirinkimas yra susijęs su mokyklinėmis disciplinomis. Jei jums patinka kurie nors dėstomieji dalykai ir jei jie gerai sekasi, verta pasidomėti profesijomis, kuriomis jie būtini. Galite taip pat tikrinti savo idėjas, kokią profesiją rinktis, nuodugniau tyrinėdami mokyklinių dalykų sritis. Sakykime, jums gerai sekasi tikslieji dalykai. Mėgstate konstruoti, meistrauti. Vadinasi, galite pasirinkti profesiją susijusią su mechanika, kompiuterių technika ir panašiai. Atsakykime į klausimus. Kokią įtaką žmogaus gyvenimui turi profesijos pasirinkimas? Kaip rengiatės būsimai savo profesijai? Ką reiškia žinoti apie save, renkantis profesiją? Kaip profesiniai įgūdžiai susiję su karjera? Paklausykime antro teksto. Etika, kuri remiasi didžia pagarba gyvenimui, reikalauja, kad mes visi vienas kitam būtume nors kiek žmoniški. Tų, kurie darbe negali atskleisti savo žmogiškųjų savybių, kitų labui arba kurie apskritai neturi ko kitiems atiduoti, ji prašo paukoti truputėlį savo laiko ir poilsio, nors jie jo ir labai stokotų. Prasimanyk savo kokį nors šalutinį užsiėmimą, tegu ir nedidelį, galbūt net slaptą. Atmerk akis ir apsidairyk, ar nėra kur žmogaus, ar žmonėms skirto veiklos baro, kur reikėtų trupučio laiko, švelnaus prielankumo, užuojautos, šiek tiek draugiškumo ar šiaip kokios pagalbos. Gal tai bus, sakykime, koks vienišas, nuskriaustas, pasiligojo žmogus, kuriam reikia tavo paramos. Pagaliau gali būti koks nors geras sumanimas, kuriam įvykdyti reikia savo norių, nesigailinčių paukoti vieną kitą laisvą vakarą. Paieškok, kur tavo žmogiškumas galėtų būti pritaikytas. Neišsigask, jeigu teks palaukti ar paeksperimentuoti. Būk pasiruošęs nusivylimams. Tačiau neatsisakyk to papildomo darbo, kuriame galėsi pasijusti,
kaip žmogus tarp žmonių. Yra tūkstančiai galimybių žmonių pašaukimui atskleisti ir gėriui tapti realybę. Kai kas gali aukoti, tai kiekvieno paslaptis. Bet visi turime žinoti, kad mūsų gyvenimas tik tada įgauna vertę, kai mes nors šiek tiek suvokiame žodžių, kas gyvenimą praranda, tas jį vėl atranda prasme. Pamąstykime. Kaip suprantate autoriaus žodžius, kad mes visi vienas kitam būtume nors kiek žmoniški? Ar yra profesijų, kur nereikėtų draugiškumo ir gebėjimo bendrauti? Atsakymą pagrįskite. Kokios veiklos galėtumėte imtis jūs, kad padėtumėte kitiems ir atskleistumėte gerasias savo savybės? Kaip manote, kurios profesijos tinkamas eksperimentuoti, o kurių profesijų darbuotojams draudžiama tai daryti? Kodėl? Kokie darbai jūsų manimu yra nepastebimi, bet svarbus? Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.